labas vakaras, gerbios viešnios, malonūs ponai. Smagu jūs pasveikinti šiandien, lapkričio 22-ąją, pradusius valandinę laiko ir atėjusius į Lietuvos mokslo akademijos kompleksų biblioteką. Mes, bibliotekos darbuotojai, kartu su jumis švenčiame savo valstybės šimtmetį. Pagal išgales, pagal sumanymą ir išmanymą, pagal išteklius ir visus kitus dalykus. Tai darome labai nuoširdžiai. Ir manau, kad mūsų su jumis čia susirinkimas skirtas vienam iš svarbiausių nepriklausomos Lietuvos šimtmečio įvykių, o būtent nepriklausomos Lietuvos nepriklausomai savarankiškai kariuomeniai jos gimimui ir bus mūsų gražus indėlis ir į kariuomenės istoriją ir į rytojaus dienos šventinius renginius. Vieni iš nedaugelio švęsti šitą gražią datą pradedame jau šiandien, nelaukdami rytojaus. Na, o mums su jumis įvertinti ir šimtmečio senumo įvykius, ir šito paties reikšmingo istorinio fakto reikšmę mums su jumis, mūsų dienoms, mūsų nepriklausomos valstybės istorijai, jos būčiai ir ateičiai, padės daug garbingų svečių. Mes savo gretose šiandien turime Lietuvos Respublikos Seimo narį, užsienio, dirbantį užsienio reikalų komitete, poną Audronių Ažubalį. Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento direktorių poną pulkininką Darių Petrylą. Kadenciją baigusi Lietuvos konstitucinio teismo teisėja poną Stasį Stačioką. Ir du žinomus istorikus, Valdą Arkutį ir Tomą Balkelį. Na, aišku, mūsų šios dienos renginį, parodos aptarimą, jos atidarimo iškilmę pabaigs mano kolegės rankraščių skyriuje dirbančios mokslo darbuotojos ir šios parodos kūrėjos Rasos Sperskienės žodis. Pradėkime savo renginį. Sveikinimo žodžiui aš kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narį poną Audronių Ažubalį. Prašome. Labas vakaras. Nesu karybos, Lietuvos karybos žinovas. Tačiau vertinu pastangas, nesvarbu kokio apimties dydžio jos yra, jeigu jos yra nukreiptos Lietuvos valstybei, Lietuvos valstybingumui pagerbti ir pažymėti. Šiandien jaučiuosi tik toks Hario Poterio Fenikso brolijos narys. Prietimos ne tik čia, sakykime, šiokia tokia šviesa yra, bet ir lauke. Ir tas prietimas gimdome patys. Kas galėjo pagalvoti, kad prieš 28 metus arba dar seniau tie kariuomenės tėvai kūrėjai, kad praėjus 100 metų nuo valstybės atsikūrimo, šiandien vyriausiam administraciniam teisme, Seimo nariams, mano kolegai Stasiui Šedbarui, teko bandyti, dar tik bandyti apginti lietuvių literatūros teisę būti lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Pasakyti kam nors, na, iš tikrųjų tikriausia skamba neįtikėtinai, bet taip yra.
Taip yra ir su tam tikrais Lietuvos įsipareigojimais, nepamatuotais, kuriuos dabar norima priimti šiomis dienomis ir kurie gali turėti ateity ilgalaikių pasiekmių ne mums, bet mūsų vaikams, anūkams. Ta pati galima pasakyti, čia direktorius žino, apie optimizacijos banką, kuri prieš metus, pusantrų, pakilo siekdama suniveliuoti visas lietuvių kalbos, kultūros, istorijos, institucijas į vieną hibridinį, nežinau, kaip sakyti, kentaurą. Ir tai dar nesibaigė, dabar įgavo kažkokios asociacijos formos. Ta pati galima kalbėti apie bandymus muziejininkystėje, jungti muziejus, atsisakyti tam tikrų neparankių vadovų. Tai vat, kai matai tą visą tokį audinį, o dar tą reformą prisimenė Vilniaus universitete, kai filologijos fakultete neliko žodžių lietuvių kalba, neliko žodžių baltistika, irgi įvyko optimizacija, tada supranti, kad tai, kas prasidėjo prieš 100 metų, kas prasidėjo prieš 28 metus, tikrai nesibaigė. Tikrai tęsis. Ir kiekvieno iš mūsų sąžinės dalykas, pirmiausia sąžinės dalykas, negebėjimų dalykas prisidėti prie to, kad tos tamsumos, tos prietimos, tas rūkas, kurį bandoma skleisti, kuris žeina ant mūsų valstybės, ant mūsų valstybės tautos audinio, kad jis būtų sklaidomas. Ir tai neatsitiks per dieną, dvi, tris, prieimus vieną ar kitą teisės aktą arba užblokavus vieną kitą bandymą. Tai yra nuolatinė, kaip pasakytų tikriausia kariškiai, tai nuolatinis budėjimas tėvynės sargyboje. To ir linkiu mums visiems. Ačiū. Dėkuoju už tokį jautrų žodį. Kągi, budėti tenka ir mums šios bibliotekos darbuotojams įvairiomis progomis besistengiantiems išsaugoti tą istorinį atminimą, nes tame darbe, tuose veiklos baruose matome didžiulę prasmę. Eikime toliau. Aš džiaugdamasis noriu pakviesti sveikinimo žodį tarti mūsų kariuomenės atstovą strateginės komunikacijos departamento direktorių ir poną pulkininką Darių Petrylą. Prašom. Ačiū labai. Labas vakaras visiems. Kariuomenės vadovybės vardu iš tikrųjų norėčiau visus pasveikinti, minint tą Lietuvos kariuomenės atkūrimo šimtmetį. Šimtmetis tas tikrai buvo audringas Lietuvai. Žmonės atkūrė nepriklausomybę, sukūrė valstybę, stengės, taip sakant, žengti priekį, daryti gerus darbus tam, kad kurti kažkokį gėrį ir staiga totalitarinis, taip sakant, režimas okupuoja ir liktai viską nubraukė. Tai po ilgų metų mums pavyko vėl atsikovoti savo nepriklausomybę ir kažkaip kurti savo tą likimą patiems. Kariuomenė tuo šimtmečiu irgi niekur nedingo, jinai ėjo koja į koją su valstybe. Ir jeigu pažiūrėti nepakankamai aprūpinta, nepakankamai parengta, bet 19-23 metų kovose mūsų kariuomenė iš tikrųjų atstovėjo mūsų tą nepriklausomybę, atstovėjo mūsų valstybę. Tarpukario laikotarpio kariuomenė buvo ant tiek įsivyšius, kad galėjo laisvai duoti atkirtį turbūt bet kokiam, taip sakant, uzurpatoriui, kuris norėtų peržengti sienas ar rankinas. Deja, nebuvo to potencialo pasinaudoti. Po antro pasaulinio karo žmonės susibūrė kartu su kariais, iš tikrųjų bandė priešintis okupacijai, tam okupantui,
jėgos iš tikrųjų buvo nelygios. Bet kas svarbiausia, tas pasipriešinimas turėjo didžiulę prasmę. Mes tai parodė, kaip reikia priešintis, kaip reikia mylėti savo valstybę ir ką reikia daryti, kaip sakant, kad apginti tą laisvę ir nepriklausomybę. Antras dalykas, jie įžiebė didžiulę viltį. Jie įžiebė didžiulę viltį ateities kartoms, tai kovai, tam troškimui tos laisvės nepriklausomybės. Šiandien kariuomenė, iš tikrųjų, mes puoselėjame tas tradicijas ir atsimindami savo didvyriškus tos žygdarbius, savo senelių, prosenelių, protėvių, mes iš tikrųjų darbais stengiamės, taip sakant, paremti tą visą jų tą prasmą, kaip sakant, kas buvo padaryti iš tikrųjų per tą šimtmetį. Ir labai noriu padėkoti autoriai parodos ir organizatoriam iš tikrųjų už tą nuostabią galimybę mums vizualiai prisiliesti prie tos istorijos, prie tų mūsų didvyrių ir atsiminti, kaip reikia mylėti savo tėvynę. O šiaip noriu visus pakviesti švęsti mūsų valstybės šimtmetį ir gerais darbais, taip sakant, prisidėti, kurti, stiprinti mūsų tą ateitį. Ačiū. Mėlėjai, manau, kad visų mūsų vardų galime pažadėti ponui pulkininkui, kad tikrai prisidėsime prie atsiliepsime jo tą tokį gražų kvietimą. Mes savo tarpe turime dar vieną žmogų, kuriam šita paroda yra savaip svarbi. Tas žmogus savo metu, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, buvo vienas iš tų, kurie prisidėjo prie Lietuvos kariuomenės kūrimo tais tolimais 90-93 metais. Taigi, sveikinimo žodį tarti, aš kviečiu kadenciją baigusį Lietuvos konstitucinio teismo teisėją poną Stasį Stačioką. Dėkoju Jums už sutiktą žodį, gerbiamos ponios ir ponai. Iš tiesų, aš lyg ir nekariuomenės žmogus. Ir šitoj šventėj staiga Jūs kreipiuosi. Bet galiu didžiuotis ir didžiuojuosi tuo, kad teko kartu su kariuomenės žmonėm kurti šitą kariuomenę. Kaip Lietuva buvo okupuota. Kariuomenė kūrėsi atskirų žmonių, savanorių ginti tėvynę, ginti savo naujai atsiradusias tėvynės valstybės institucijas ir stebėti okupanto ginkluotasis pajėgas, kurios dar buvo Lietuvoje. Tie žmonės taip pat atliko milžinišką darbą, kuris lyg ir nepastebimas, bet kada pradėta buvo išvesdinėti okupacinę Rusijos kariuomenę, kasgi perėmė tuos objektus, karinius objektus, kitą karinį turtą ir karinės, įvairiausias karinės priemonės, taip pat žmonės, kurie jau savo asmeniškų pasiryžimų buvo Lietuvos kariuomenės nariai, nors jie tuo metu dar taip nesivadino. Aš apie tai kalbu dėl to, kad man teko laimė dalyvauti derybose su Rusija dėl Rusijos kariuomenės išvedimo ir šiek tiek žinau tos dalykus, kaip tai vyko. Taigi, dabar dar vieną dalyką noriu pasakyti. Taip pat
jis lyg ir susijęs su mano profesija, kurie čia pristatyta, kad buvęs Konstitucinio teismo teisėjas, teisininkas. Konstitucinio teismo teisėjas didžiuojasi Lietuvos konstitucija ir Lietuvos konstituciniais institutais. Kariuomenė yra vienas iš svarbiausių Lietuvos konstitucinių institutų. Pirmoje nuolatinėje Lietuvos Respublikos konstitucijoje 8 skyrius, pavadintas valstybės gynimas, įtvirtintas kariuomenės ir valstybės gynimo statusas, konstitucinis statusas. Ir kas ten pasakyta? Pasakysiu vieną tik dalyką pradžioje. Nustatyta kiekvieno respublikos piliečio pareiga ginti savo valstybę. Ir taip pat toje konstitucijoje buvo nustatyta ginkluotojų pajėgų veikimo tam tikri aspektai. Visos kitos nuolatinės Lietuvos Respublikos konstitucijos taip pat įtvirtino kariuomenę kaip konstitucinį institutą. Galiojantį mūsų dabartinę 92 metų konstituciją, 139 straipsnis iki 146, reguliuoja kariuomenės sudėtį, kariuomenės kūrimo pagrindus, kariuomenės veiklos būdus ir vadovavimo kariuomeniai būdus. Taigi, ne tik tai pats faktas kariuomenės buvimo konstitucijoje įtvirtintas, bet kariuomenės egzistavimo ir veikimo tvarka yra konstitucija. Tai yra reguliuojama taip, kaip kitų aukščiausių valstybės institucijų veiklos tvarka. Ir dar vienas dalykas. Čia jau išsitrauksiu lapelį. Konstitucija, ne tik tai rašytinė konstitucija kalba apie Lietuvos kariuomenės statusą ir įtvirtina jį kaip konstitucinį institutą. Bet dabartiniu metu tai plėtoja ir konstitucinis teismas. 2014 metų kovo 18 dienos nutarime štai kas yra pasakyta. Čia cituosiu. Atsižvelgiant į tai, kad prieš Lietuvos Respublikos įvykdytą SSRS agresiją, taip pat ir Lietuvos valstybės ir Lietuvos pilietybės tęstinumą, organizuotos ginkluotos partizanų pajėgos laikytinos okupacijai besipriešinusios Lietuvos Respublikos ginkluotosiams pajėgomis. Taigi yra pilnai konstituciškai įtvirtinta tikroji Lietuvos gynimosi ginkluotojų pajėgų sistema. Ir buvusi, ir galinti atsirasti, ir skatinanti kiekvieną Lietuvos Respublikos pilietį pasinaudoti savo teise ir vykdyti savo pareigą, ginti savo valstybę. Pasakiau, teise ir pareigą galiojančioje konstitucijoje 139 straipsnį išplėsta šitą sąvoką. Ne tik pareigą ginti, bet ir teisę ginti, ko jį pasireiškia savanoriškumu. Nes aš tiek nežinau, bet kiti žinot, kad savanoriai Lietuvos kariuomenė dabar, taip sakant, eina gana aktyviai. Ir tai yra didelis džiaugsmas. Ir šita konstitucinė esmė kariuomenės labai gražiai simboliškai atsispindi šeštadienio viename šventiškame renginyje. Kokiame? Kur vyks kariuomenės paradas? Konstitucijos prospekte. Taigi sąsaja su konstitucija, tegu jinai išoriška ir šventiška, gal netyčia atsiradusi, bet tegu jinai būna gyvenime nuolatos. Linkiu visiems kiekvienam kariui, kiekvienam karių vadovui ir visiems mums, kurie myli savo tėvynę Lietuvą ir pasiryžę ją ginti. Sėkmės.
Mėlėjai, iki šitos parodos, prisipažinsiu, nemačiau kariuomenės visumos, jos kaip tik kūrimo ištakų epizode. Kai savęs paklausiu, kokią tą Lietuvos kariuomenę prieš šimtmetį ir kiek vėliau, aš pats matau, tai kilęs iš Šiaulių galvoju, kad visa tai, kas susijęs su mūšiais prie Radviliškio, su bermontininkų sutriuškinimu, man buvo, kaip ir daugelį šiauliečių, pažįstami iš tėvų, senelių pasakojimų, gerai žinomi dalykai, ne tik smulkiausių detalių, kaip ir kur buvo kautasi, kas paimta, kaip karo trofėjai, kur tie karo trofėjai buvo rodomi visuomenį ir panašiai. Turiu bičiulį gimusi Giedraičiuose ir kai pas jį apsilankau, paprastai nueiname prie paminklo Giedraičių mūšyje kovojusiams Lietuvos kareiviams ir kiekvieną kartą jis man pasakoja tą pačią, bet neatsimostančią istoriją apie tai, kaip Giedraičio apylinkėse buvo įsidėstę lietuvių kariai, kur vyko susidūrimai, neretais dar ir pavežėjai kitų vietų, nes mūšiai vyko ir plačiose Giedraičio apylinkėse. Jam Lietuvos kariuomenės atsiradimas ir jos istorijos pati pradžia susijusi, aišku, su Giedraičio įvykiais prie Giedraičių ir Giedraičių pergalę. Vienas mano kolega, šios bibliotekos darbuotojas, kilęs iš Giedrainių, tai kai jau pasiteiravau, kas jam yra žinoma, tai aišku, jis pradėjo pasakoti apie garsųjį Giedrainių mūšį ir pirmą kuklę, bet labai svarbią nepriklausomos Lietuvos valstybės kariuomenės pergalę prie Giedrainių. Visumą šitų įvykių aprėpiant ir juose dalyvavusius karvedžius, karininkus ir elinius turi teisę aprėpti ir tai puikiai daro mūsų istorikai. Taigi aš džiaugiuosi šiandien galėdamas pakviesti, papasakoti apie tą sudėtingą metą, kai Lietuvos kariuomenė tik kūrėsi. Žinoma, istorika dabar prasmingai dirbanti Lietuvos kariuomenėje profesorių Valdą Rakutį. Prašom, profesorė. Labas vakaras, gerbiami parodos atidarytojai. Man šiandien labai malonu kalbėti dėl to, kad visi aš tai kalbėję žmonės turi su manim kokį tai stiprų ryšį. Tai pulkininkas yra mano vadovas, reiškia kariuomenės kanceliarijoje, gerbiamas konstitucinio teismo teisėjas buvo mano disertacijos gynimo komitete. Taigi, kaip matote, Lietuva nėra didelė ir tam tikroje vietoje susirenka visai smagų žmonės ir tikrai turi ką pasakyti. Kažkokia yra tų patriotų ir teisingų lietuvių traukos taisyklė, kuri juos vis tiek reikiamų momentų pastato reikalingą vietą. Šiandien mes kalbėsime dviesi istorikai ir kada mums reikėjo kažkaip tai susitarti, kad reiškiasi kažkaip tą istoriją pasidalinti, tai mes ją taip ir pasidalinom iki lakarčio 23 ir po lakarčio 23. Taigi man teko ta pirmoji pusė, kaip mes iš tikrųjų atėjom į kariuomenės atkūrimo šimtmetį. Na ir žmonėms iš tikrųjų kartais atrodo, kad dabar nieko nebuvo, reiškia, ir staiga krito dokumentas ir reikalai pajudėjo. Tai taip niekada nėra. Visada yra tai, kas buvo iki to įvykio ir tai, kas vyko po to. Ir prieš lakrčio 23, prieš Lietuvos nepriklausomybės aktą, buvo ilgas Rusijos okupacijos laikotarpis. Pradžioje Rusijos ir Prūsijos, o vėliau Rusijos. Taigi, kiek bandymų buvo kurti Lietuvos kariuomenę per šituos tamsiuosius amžius? Mes Lietuvoje dažnai užmirštam tos žmonės ir nežinom apie tos nepavykusius bandymus. Lietuvos kariuomenė pabaigė
Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenė savo karinę veiklą pabaigė ypatingai tragiškai. 1794 metų lapkričio mėnesį įvyko du baisūs mūšiai. Vienas iš jų prie Kobylkos netoli Varšuvos, kuris buvo baisus mūšis, mes ten važiuojam į tą vietą, prisimenam tą mūšį, bet jis nebuvo nei laimėtas, nei pralaimėtas, tiesiog kariuomenė Lietuvos sugebėjo atsitraukti. O štai Pragos priemiestyje Varšuvoje pusė Lietuvos kariuomenės, viena iš divizijų, apie 8000 žmonių, per pusę dienos žuvo 100%. Mes jau ne kartą kėlėm klausimą, kalbėjom su mūsų ambasada Varšuvoje, kad reikėtų paminėti šitą atvejį. Tai atsitiko neatsitiktinai. Tiesiog Aleksandras Suvorovas vadovaujama Rusijos kariuomenė nusprendė taip išgąsdinti lenkus, kurie buvo kitoje Vyslos pusėje Varšuvos miestas, kad jie pasiduotų be mūšio, kad išsaugot gražų miestą jų ateities planavimą. Ir būtent toje vietoje, kur stovėjo ta lietuviška divizija, ten ir buvo tas baisusis puolimas. Vienas žmogus liko gyvas iš visos Pragos įgulos, įskaitant civilius ir kariškius. Vienas, kuris papasakojo, kas ten vyko. Tik daug metų praėjus su kariškiam prabilus sąžiniai atsirado trumpas žinutės, kasgi ten buvo. Tiesiog buvo įsakyta žudyti visus žmonės ir gyvulius, kates išbaigė durtuvais. Čia buvo baisus reikalai. Bet kai kartais kažkas tai sako, kad Lietuvos kariuomenė be mūšio pasidavė, krito, reiškiasi, net kažkaip, kaip sako, buvo ta respublika ir supuvo. Net sąmonė ir neteisybė. Su kardu rankoje žmonių, kovodami iki galo, neperėdami, nepasiduodami. Čia reikia suprasti šitą mūsų. Ir šitos kovos paliko tokią tradiciją Lietuvoje, kad vat, reiškiasi, buvo žmonės, kurie kovėsi už tėvynę ir Kosciuškos paveikslėlis, kabėjo pas daugelį bajorų ant sienos ir visi žinojo ir tik užaugdavo nauja karta, tik papūsdavo palankus vėjelis ir vėl formuodavosi Lietuvos kariuomenė. Pirmieji bandymai sukurti Lietuvos kariuomenę buvo Napoleono kariuomenės sudėtyje Šiaurės Italijos tose tokiose periferinėse respublikose. Mes jos dažniausiai žinome kaip Dombrovskio legionus. Tuose legionuose, ypatingai viename iš jų, labai didelį dalį sudarė lietuviai, kurie suprato, kad yra lietuviai, jie nekonfliktavo su lenkais, bet visą laiką žinojo, kad čia esame jie, o ten yra, ten mes, o ten jie. Ir šitas skirtumas, jisai nivelavosi labai palengva. Nieko gero nesigravo iš tų legionų. Didelį dalis jų žuvo Karibų salose, ten šiandien sukilimus, ten ta pabaiga tokia pakankamai baisi. Bet toje lenkų kariuomenė, kuri susikūrė jau 1807 metais, pasibaigus karui su Prūsija, sukūrėma Varšuvos kunigaikštystės kariuomenė, jau tarnavo nemažai lietuvių. Ir štai šita Varšuvos kunigaikštystės kariuomenė 1812 metais, kada įžengė, reiškiasi, peržengė Rusijos sieną, o ta siena tai buvo Kaunas, tarp Aleksoto ir Kauno miesto, yra ta vieta žinoma, būtent lietuvių pulkininkui leido vadovauti šitam persikėjimui. Tai nebuvo šiaip savaiškas, tai buvo Lietuvos išvadavimas ir būtent taip žmonės priėmė šitą reikalą. Užėmus prancūzams Lietuvą, tuoj buvo pradėti formuoti lietuviškiai pulkai. Su vyčiais, su simbolika, su uniformo, su žmonėm. Surimta didelė kariuomenė. Tikra kariuomenė iš pėstininkų ir kavaleristų, su gvardija, su artilerija. Ir nespėjus tai kariuomenį žmoniškai dar susiformuoti, Napoleono žygis gi baigėsi. Taigi čia keli mėnesiai. Vasarą, birželį pradėjo, o jau lapkritį prasidėjo traukimas. Būtent Lietuvos teritorijoje įvyko baisiausios Napoleono kariuomenės katastrofos. Būtent Vilniuje jų daugiausiai mirė, nes šaltis pakirto jų jėgas. O ta lietuvių kariuomenė surinkta, jinai beveik nesipriešino Lietuvos teritorijų porą pulkų, nes tai buvo dar tik švieži kareiviai, šiek tiek stabdomosiose veiksmuose. Bet didžioji tos kariuomenės dalis atsitraukė toliau. Ir šiandien yra tokia vietovė, vadinasi tai Modlinas, kurį Rusai vėliau pavadino Novo Georgijevsku, šiandien visi Novitvur Mazovieckį.
kur tie lietuviški pulkai sėdėjo motina tvirtovės įgulą. Ir sėdėjo dar metus su viršu. Ir tik tai tada kapituliavo, kai nebeturėjo ką valgyti. Dar man lenkai parodė, kur tie kapai lietuvių yra. Beveik mes šitų dalykų nežinom. Niekada niekas neprisimena ir jokių žvakių nenumiža. Nes mums atrodo, kad tai nesvarbu. Kas mūsų charakteriai? Jeigu lietuvė bent truputėlį nelietuvis, tai jau nelietuvis. O jeigu lenkos nors truputį lenkų, tai jau lenkas. Už tai lenkiai visi žino. O mus ne. Nes mes nedarom savo darbą. Mes nepastebim, neprisimenam, nevežam turistų parodytos vietos. Po Napoleono karų baigėsi labai gerai. Visus likusius gyvus amnestavo. Amnestavo mūsų tos vadovybė. Ir netgi sukūrė lietuviškai korpusą. Tas korpusas, 17-asis korpusas, nebuvo labai lietuviškas. Tačiau buvo visokie pavadinimai, vienas kitas ten nuėjo tarnauti, o totoriai Lietuvos tarnavo visai nuširdžiai. Ir nemažai mūsios kariuomenė buvo Lietuvos totorių kilmių, kurios išlaikė savo tarnybos tradicijas iki pat nepriklausomybės karo. Neatsitiktinai vienas iš trijų tos atkuriamosios tarybos narių yra totorius. Chaleckis. Taigi žmogus šitą tradiciją pernešęs iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikų. 1830 metais prasideda sukilimas ir vėl ateina čia lenkų kariuomenė. Ir lenkai rašo, kažkodėl tai dalis rusų ėmė masiškai pasidalinėti lenkams ir siūlyti pereiti jų pusę. Taigi čia tas 17-as lietuviškasis korpusas, tai tie lietuviai, kurie buvo surinkti, tai aišku, kad jie po rusiškom vėliavom nenori kariauti. Apie patikė kaip didelę pergalę, jie tiesiog pasirinko teisingą pusę, nes čia yra teisingoji pusė. Žinoma, 30-31 metų sukilimas baigėsi pakankamai tragiškai, tačiau ne visiškai tragiškai, todėl kad nemažai lietuvių vis tik tai dar liko tarnauti, dažnai rusijos kariuomenė ir iš aukštuomenės, ir vienas kitas iš kitų giminių, o kada Rusija pradeda po Krymo karo formuoti savo kariuomenę jau truputėlį kitais pagrindais, tai Rusijos kariuomenėje atsirado ne vienas lietuvis, kuris užėmė vienokias ar kitokias pareigas. Sierakauskas yra vienas iš jų. Tai visi yra iš Lenkijos, bet buvo ir iš Lietuvos. Ir 1863 metais, kada prasidėjo sukilimas, praktiškai visi šitie lietuviai prisijungė prie sukilėlių. Jie tampa vadais. Mes daugiausiai žinom Antaną Mackevičių, bet buvo karininkai. O žinot, ką reiškia Rusijos karininkui, o dar generalinio štabo karininkui, o dar žmogui, kuris turi tokią ateitį, kaip Zigmantas Sierakauskas, kuris buvo laikomas vieno labiausiai perspektyvių karininkų Rusijos kariuomenėje, pereiti maištininkų pusę. Čia rusai taip vadina. Ir organizuoti iš tos mūsų sukilėlių kariuomenės kažką. Nespėjo pabaigti prie biržų mūšę, pateko į nelaisvę, bet jisai iš tikrųjų pasirinko tokius dalykus. Mums kartais sunku suprasti, ką tai reiškia. Jisai galėjo toliau sėdėti, važinėjo po visą pasaulį, po visą Europą, kaip Rusijos įgaliotas karininkas, jisai susitiko su visais garsiais žmonėmis, kokie tenai buvo. Su Garibaldžiu, su Mazini, su kitais didžiaisiais revoliucionieriais jisai bendravo kaip Rusijos imperijos karininkas atvažiavęs rinkti žvalgybinės informacijos. Ir šitoks žmogus eina į mišką vesti sukilėlį. Tikėdamasis, jisgi suprato, kokios nelygais eimas. Bet jis mano, kiekvieną progą pasinaudot, atkurt kariuomenę, o gal pasiseks. Neužmiršo Rusija šito reikia. Šitų karininkų perėjimą į kitą pusę ir uždėjo aiškų draudimą. Jokiem lietuviam katalikam į jokią Rusijos kariuomenę vietos nėra. Nepriimdam. Formaliai tarsi buvo galima, realiai aiškiai ne, o dar to labiau aukštesnį laipsnį pasiekti jokių šansų. Ir tai yra priežastis, kodėl Vilniaus pėstininkų mokykloj, kuri yra visai netoli nuo šitos vietos, ant kalno, ten kur universiteto fizikos fakultetas, ten mokėsi šiandieninės Latvijos, šiandieninės Estijos būsimieji kariuomenės vadai, visi čia mokėsi lietuvių beveik nebuvo. Nebent ir liuteronai arba pravoslavai. Tai šitas dalykas yra svarbus, kodėl pas mus taip sunkiai atsirado karininkyje. O visuomenė lietuvių manė, kad tarnauti rusų kariuomeniai bajorams netinka.
pasakysiu asmeniškai, kaip baigiau tarnybą sovietų kariuomeniai, nusileido 89 metais lėktuvas, kelios dienos prieš Baltijos kelią, ir mums einant to trapo kažkas iš lietuvių pasakė, daugiau Lietuvos bajorai rusų armijai netarnaus. Tai aš tą visą gyvenimą, man sovietmetis baigėsi ant to trapo. Iš kokių laikų šitas daiktas, suprantam? Taigi kas buvo? Toliau, 1905 metais panaikintas buvo spaudos draudimas ir dingo šitas draudimas priimti lietuvius katalikus štai šitą Vilniaus pėstininkų mokyklą ir keletas jų jau čia pateko. Vienas iš jų, Grigaliūnas Glovackis, paliko fantastiškus atsiminimus. Rekomenduoju paskaityti. Jeigu jūs norite sužinoti, kas yra tarpukaris, paskaitykit šitą žmogų. Šlykštų, bjaurų girtuoklį, bet taip gerai rašo. Tai štai tie pirmieji lietuviai čia bando kažką tai daryti, vienas kitas, bet jie nesitikėjo, kad bus nepriklausoma Lietuva. Jiem atrodė, kad gal kažkaip, kažkur jau ten toj imperijoj, gal kaip nors. Ir štai pirmas pasaulinis karas. 1914 metais prasideda karo veiksmai, Rusija nebaigusi mobilizacijos, turi staigiai pulti rytprūsius, nes toks planas su prancūzais, ir ką mobilizuoja kariuomenė? Artimiausius. Ir jie patenka į tą karo miestą. Jokieji ten lietuviai, jokieji ten latviai visi išmėtyti po visus dalinius. Ir praktiškai nieko iš tos kariuomenės neliko. Antra, Samsono valinė, pirma Reninkampo patiria žiaurius nuostolius, daugybė jų paima į nelaisvę. Ir apie 18,5 tūkstančio lietuvių sėdi vokiečių nelaisvėje iki pat 18 metų. Jos paskui paleistas. Šitus visus nuostolius. 1915 metais Rusijos imperija desperacijoje, Vokietija puola, užima tvirtovę po tvirtovės, Rusai tik bijo to apsupimo, kaip 14 metais, vis traukės, ir štai karo veiksmai priartėja prie Kauno tvirtovės ir nėra iš ko formuoti įgulos. Yra tik tai apie 10 tūkstančių vyrų su kastuvais, daugiausiai lietuvių, kažkiek latvių. Ir tada generolui Lopušanskiui pavedama užduotis suformuoti iš jų karinius dalinius. Atsiranda Kauno ir Ukmergės pulkai, naujas dalinys. Ir tie pulkai sutraiškomi toje apgultyje. Jie patiria didelius nuostolius. Jie tai išlieka kaip tokie, bet jau jie paskui lietuviški nebus. Iš esmės lietuviškumas tas buvo tas kelias Kauno tvirtovės apgulties dienas. Sakysite, epizodas, apie kurį nereikia šnekėti. Bet lygiai tokiu pagrindu prie Dauguvos buvo formuojami latviški pulkai, kurie nesugriuvo, todėl kad ten ir sustojo tas frontas. Ir latviams pirmas pasaulinis karas yra jų karas, o mums yra ne mūsų. O buvo tuo pačiu metu daromi tie patys dalykai. Pirmųjų metų kampanijose rusų kariuomenė patyrė žiaurius karininkų nuostolius. Taip buvo kalta pati vadovybė, kurie karininkus ugdė tokioj bravūros dvasioj. Karininkas turi pilnų ūgio atsistoti, išsitraukti vardą ir žemę. Nu, taigi kulkosvaidžių laikais jos išskynė. Apie pusę jų jau nebebuvo karininkais, jie gulėjo kažkur tai arba ligoninės. Iš kur paimti rusiai karininkai? Tada jau užmiršo visus draudimus ir pradėjo raginti studentus tapti karininkais. Jos ten 3 mėnesių pagreitinti kursai ir štai šitokių žmonių atsirado ne taip jau mažai. Kai kurie savo norų, kai kur per prievartą ten jau labai visai pritandos istorijos buvo, bet maždaug 16 metais, 17 tokių žmonių baigusių pagreitintus kursus, kai kurie ir 15 metais, jau atsirado ne taip mažai. Ir štai šitie karininkai iš esmės jaunesnieji karininkai, nekalbam apie majorus, bet dažniausiai mažesnio laipsnio, jie gavo tam tikrą kovinį krikštą. Kaip kuriam pasisekė? Vienas ramiam fronte sėdėjo čia kur Lietuvos pasienyje, tai čia nieko labai ten nevyko, bet va ten, kur buvo Austrų frontas arba Rumunijos frontas, ten karo veiksmai net ir 17 metais vyko gana intensyviai ir nemaža dalis šitų karininkų gavo kovos krikštą. Ką reiškia 3 mėnesiai? Ne kažką. Bet va ta praktika, mokėjimas tvarkyti su kareiviais buvo labai svarbus. O kada 1917 metų vasario revoliucijos metu Rusija pradėjo byrėti, tai atsirado labai aiškus suvokimas, kad jeigu nebus kažkas daroma, ta kariuomenė visai subyrės, kadangi dvivaldystė, reiškia, laikinoji vyriausybė ir ten tie visokie kareivių ir matrosų tarybos, reiškia, ir tada pastebėjo, kad nacionaliniai daliniai žymiai geriau kaunasi negu kiti ir taip atsiranda nacionalinės formuotės.
Vienas iš jų – Daubarbusnickio Lenkų korpusas. Sakysit, nu, kad čia Lenkas. Aš žinot, ką reiškia Daubarbusnickis, reiškia Daubaras iš Musnikų. 16 amžiai lietuvių giminė persikėlusi Lenkiją. Bet esmė yra ne tame. Esmė yra tame, kad to korpuso sudėtyje lietuviai pradžioje po Lenkų vėliavom greitai labai atsiskiria ir pradeda formuoti lietuviškosios darbus, lietuviškosios batalionus. Vitebsko, Smolensko, Dragūnai Valkė, taip, Rovno karinė ligoninė. Ten, aišku, korpusą jie bandė kurti, nu žinot, kaip visą laiką kurti, tai lietuviškai rimtai. Ir labai tikėjosi, kad būtent iš šitų Rusijos kariuomenės dalinių turėjo lietuviškas vėliavas, jie ten pasidarė, reiškia, ir su vėliavom jie grįš į Lietuvą ir kurs nepriklausomą Lietuvą. Toks buvo jų planas, reiškia, kuriam dėja nebuvo lemta įsigyventi. Todėl, kad 1917 metais įvyko dar viena revoliucija, o jau 18 metų pradžioj teko tos laikus išformuoti dėl bolševikų revoliucijos. Šitie karininkai, kurie dalyvavo šitose koviniuose įvykiuose, jie matė, kas yra bolševikų revoliucija. Jie matė, kas tai yra ta tamsi masė, kuri reiškia įsivaldomi yra visokiausių šūkių ir šita kariuomenė buvo labai aiškinti bolševikiškai. Kada vokiečiai laimėjo karą, prašė Lietuvos tarybą gal leistų įžengti Timdalinę. Čia jokių rusų kariuomenės nebus, pavieniai žmonės taip. Ir tokiu būdu, 18 metais, jie po truputį pradėjo grįžinėti į Lietuvą kaip privatus asmenis. O pulkininkas leitenantas Kubilius slapta juos visus registravo sąrašėliuose. Toks tai toks karininkas rasti ten ir jų apie 500 užsiregistravo. Ir štai šitie užsiregistravę karininkai, tie, kurie vėliau atėjo į, jie sudarė Lietuvos kariuomenės karininkijos, o to pačiu ir visos kariuomenės pagrindą. 1918 metų lapkričio pradžioje Vokietija pralaužė Hindenburgo liniją vakarų fronte, o italams užpuolus Austro-Vengriją subyrėjo Austro-Vengrijos kariuomenė galutinai. Maždaug apie 5 dieną lapkričio Ludendorfas ir Hindenburgas pasakė, daugiau Vokietijos kariuomenė laikytis negali, tuoj pat sudarykite taiką, nes mūsų situacija kasdien blogėja, Vokietija gandai labai pasklido greitai, o jau 11 dieną karas oficialiai buvo nutrauktas Kompieno paliaubomis. Ir tą pačią dieną pradeda formuotis Lietuvos vyriausybė, o dar po kelių dienų pradeda formuotis ir Lietuvos kariuomenė. Bet apie tai jau buvo paskos mano kolega. Tokį įdomų pasakojimą. Na, garbusis Tomai Balkelį, prašome ir su nekantrumu laukiame nemažiau įdomaus tęsinio. Prašome. Labas vakaras. Labai džiaugiuosi čia būdamas. Džiaugiuosi švesdamas kartu su jumis. Pabandysiu pratesti, nors mano kalbėjimas galbūt bus šiek tiek labiau orientuotas į problemas ir iššūkius ir sunkumus, kuriuos Lietuvos kariuomenė išgyveno būtent tais lemtingaisiais, kaip aš vadinu, ir daug istorikų sako 1918-19 metais. Būtent tų iššūkių šviesoje mūsų valstybės ir kariuomenės istorija tampa dar brangesnė ir reikšmingesnė, nes tuo metu Lietuvoje buvo vis dėlto labai nedaug žmonių, kurie tikėjo, jog lietuviams apskritai pavyks sukurti savo kariuomenę ir savo valstybę. Juk didžioji visuomenės dalis, jinai dar nebuvo mobilizuota, jinai dar nebuvo paruošta nepriklausomybės kovos. Kalba ėjo pirmiausia apie mūsų politikų pastangas, kalba ėjo apie jau minėtus caro kariuomenės lietuvius karininkus, kurie bandė sugrįžti į Lietuvą, bet tai buvo tik tai to proceso pati pradžia. Norėčiau pradėti pacituodamas vieno lietuvių karo pabėgėlio, pirmo pasaulinio karo pabėgėlio, Jurgio Jakelaičio prisiminimus. 1919 metais vis po kelių karo metų praleistų Rusijoje sugrįžo į Kauną ir savo nuostabai išvydo naują reiškinį, cituoju. Prašvitus man į akis krito keistas reginys, paprastas kaimo bernas su klumpė ir sieračkinė, vatinuke,
Tokiom pat kelniam ant rankovės prisiūta Lietuvos trispalvės vėliavos skiautelė, per petį pasikabinęs karišką rusišką karabiną. Vėliau ir daugiau tokių pasirodė, vienas su batais, kitas su klumpėm ir kepurės visų savotiškos. Ir vis kiekvieno ant rankovės susiūtas vėliavos trikampis. Aš prisitaikęs priejau ir klausiu, ar jūs lietuvis? Jis tik nustebo ir sako, žinoma lietuvis, ar ne taip? Aš sakau, labai atsiprašau, tik šiandien grįžau iš Rusijos, aš čia nieko nežinau. Ką reiškia tas trikampis ant rankovės? Čia matau ir daugiau tokių vyrų, kas jie? Kodėl jiems vokietis leidžia ginklą nešiotis? Man tas vyriškis ir sako, žmogau, tu lik nuo dangaus nukritęs, šitie vyrukai, tai Lietuvos valstybės kariai savanori, vokiečiai pas mus tik tai svečiai. Pasikalbėjęs su Lietuvos kariu, tapau lyg ir drąsesnis, citatos pabaiga. Ši citata, man įdomi tuo, nes jis pasakoja ne vien apie pirmųjų Lietuvos kareivių gana varganą aprūpinimą, jų išvaizdą, bet taip pat parodo, kaip kariuomenė veikė Lietuvos gyventojų tautinio samonėjimo procesą, šiuo atveju karo pabėgėlio samonė. Ir kokie buvo, tų pirmųjų savanorių kovos dvasia. Vis dėlto reikia pasakyti, būta ir didelių politinių, karinių, socialinių ir net tapatybinių iššūkių, kuriuos reikėjo įveikti tuo neramiu ir audringu laikotarpiu. Lietuvos tarybai, įsikūrusi Vilniuje, kur lietuvių buvo mažma, kaip jūs žinote, turėti savas karinės pajėgas buvo itin svarbu, nes vokiečiams traukiantis nuo 18 metų lapkričio, jie pradeda traukimasi iš rytų fronto, politinė situacija kito labai greitai. 18 metų gruodžio 23 dieną ministras pirmininkas Valdemaras įsakė pradėti formuoti lietuvių pajėgas Alytuje. Alytus buvo pasirinktas ne šiaip savo. Tai buvo vokiečių karinės administracijos viršininko Ciberlės idėja, kad lietuviai formuodami savo pulką Alytuje sulauks daugiau savanorių, nes tai vis dėlto buvo labai lietuviškai etniškas kraštas, ne Vilniaus kraštas. Tačiau Valdemaras nesugebėjo, o galbūt nenorėjo paskelbti viešo savanorių šaukimo. Procesas įstrigo, nes savanoriai privalėjo pateikti rekomendacijas. 18 metų spalio pradžioje taryba turėjo tik 11 neginkluotų savanorių, vilkinčių civiliniais drabužiais, kad nesuimtų vokiečiai. Pirmosius ginklus įsigijo nelegaliai iš demoralizuotų tų pačių vokiečių kareivių. Vis dėlto palaipsniui, lapkričio vidury, atvykus daugiau karininkų iš Rusijos, savanorių gretos išaugo iki 150. Kaip jūs minėjot, šiuose pradinėse pajėgose karininkų buvo labai daug, buvo beveik dvigubai daugiau nei kareivių. 19 metų sausio pirmą dieną kariuomenė jau tarnavo, jau buvo užsirašę 82 buvę caro puskarininkiai. Būtent jie, kaip jūs ir minėjot, sudarė tą branduolį kariuomenės. Tačiau vis dėlto problema buvo ta, kad tuo metu Vilniuje formavosi ir kitos karinės grupuotės. Lenkų savigina, vadinama Sovrona, gruodžio mėnesio pabaigoje jau buvo subūrusi apie 1500 savanorių lenkų. Tai kągi galėjo tie 80 lietuvių karininkų padaryti prieš tokią kariauną? Buvo ir kitų bėdų. 18 metų pabaigoje tarybos pozicijos susilpnėjo, nes ministras pirmininkas Valdemaras ėmė dvejoti. Lapkričio viduryje jis pareiškė, kad Lietuva kaimynių atžvilgių turi būti neutrali, todėl jie nereikia kariuomenės, nebent nedidelių milicijos pareigų. Jis abejojo, ar lietuvių pajėgos bus ištikimos jo vyriausybei. Yra išlikusių tokių dokumentų, kur Valdemaras iš tikrųjų abejoja, reiškia, kariuomenė bus ištikima, ar jie parems Lietuvos tarybą. Tačiau tarybos dauguma jam nepritarė, supratusi, jog norėdama išlikti prasidėjusiame politinėme chaose, privalo netidėliodama formuoti savo karinės pajėgas. Kita kliūtis, kuriant kariuomenę, buvo prastai pasirinktas vyriausias pajėgų vadas, vienintelis aukštesnio laipsnio karininkas lietuvis, buvęs caro generolas Silvestras Žukauskas, laiku atvykti į Vilnių negalėjo. O ką tik paskirtas baltarusų kilmės irgi buvęs caro generolas Kiprijonas Kondratovičius pasirodė besas tikras baltagvardietis. Valdemaras apibūdino jį kaip, cituoju, dorą vyrą. Tačiau jis besiformuojančias lietuvių pajėgas laikė ne tautinėmis, o antibolševikinėmis. Negana to paaiškėjo,
kad jo, tai yra Kondratovičiaus, kaip gynybos ministro paslaugomis, tuo pat metu bandė pasinaudoti ir Minske 18 metų kovą sukurta Baltarusijos Liaudies Respublika. Tai buvo žmogus, kuris, reiškia, bandė dirbti dviem valstybėm iš karto. Jo paskirimas rodė tarybos, sakyčiau, desperaciją, nes taryba kliovėsi ne vien lietuviais tuo momentu, apskritai karo profesionalais, linkusiais tarnauti jos pusėje. Lietuvių karininkų tarpe nesirado gerų organizatorių, sakė Valdemaras. Pasirodė, kad neapsieisime be svetimtaučių. Laimė sukilus jauniesiems lietuvių karininkams, Kondratovičius buvo nušalintas ir vadovybės problema buvo išspręsta. Kita didelė problema buvo aukštesniųjų karininkų trūkumas. Vienas iš pirmųjų antrosios Lietuvos vyriausybės vadovavimo Šleževičiaus žingsnių buvo 18 metų gruodžio 29 dienos savanorių šaukimas į kuriamą Lietuvos kariuomenę. Šiuo atveju jau buvo kreiptasi į plačią visuomenę, nedvejota ir nelaukta. Tai buvo jau viešas kreipimasis. Sausio viduryje jau buvo surašę 3000 savanorių. Tačiau jaunos Lietuvos pajėgos susidūrė su dideliu karininkų galėjusiu vadovauti didesniems kariniams junginiams trūkumu. Taip, 19 metų sausio 15 dieną privertė vyriausybę mobilizuoti visus Lietuvoje buvusius karininkus. Tačiau per šią mobilizaciją buvo surinkta tik 400 karininkų, o tikėtasi, kad bus surinkta 1000. Ir sausio 25 dieną, norėdama sumažinti karininkų trūkumą, vyriausybė Kaune įkūrė Kauno mokyklą. Vis dėlto net ir šias nedidelės pajėgas buvo nelengva išmaitinti ir tinkamai aprūpinti. Iš pradžių buvo sunku laikytis ir pažado mokėti algas. Vilniuje žydų laikraštis sarkastiškai skelbė, cituoju: norintys tarnauti armijoje be algos, maisto ir ginklų, prašome registruotis Lietuvių taryboje. Citatos pabaiga. Savo prisiminimuose Grigaliūnas Glovackas pripažino, kad tokie skelbimai, cituoju, mažai prasilenkė su tiesa. Šimtai savanorių liko vien užregistruoti sąrašuose, kol jiems buvo surasti ginklai. Daugelis bandė jų nusipirkti nelegaliai iš vokiečių kareinų, o tai buvo pavojinga, nes vokiečių patruliai aptikė tuos ginklus konfiskuodavo. Aprūpinimo problema iš dalies buvo spręsta 19 sausio 3, kai Vokietija suteikė Lietuvai 3 milijonų markių paskolą. Vis dėlto greitai tapo akivaizdu, kad savanorių tiesiog nepakanka, norint atremti puolančią raudonąją armiją. Priminsiu, kad sausio 1 savaitę Vilnius yra užimamas, bolševikai veržiasi į pietryčių Lietuvą, taip pat iš šiaurės rytų veikia kita raudonoji divizija, kuri irgi veržiasi į Lietuvą. Tokiomis kritinėmis bolševikai apskritai Lietuvoje turėjo apie 20 tūkstančių kariuomenę, tai reiškia, dvi divizijos buvo atsiųstos užimti Lietuvą. O tuo metu Lietuvos pajėgos buvo sudarytos iš maždaug 3000 savanorių. Tokiomis kritinėmis aplinkybėmis vyriausybė turėjo atsisakyti minties sudaryti kariuomenę vieni savanorių. Vasario 13 dieną jį paskelbė pirmąjį visų Lietuvos vyrų gimusių 1897-1898 šaukimą. Tačiau rezultatai vis dėlto buvo, reikia pripažinti, liūdnokį. Iš 17,5 tūkstančių pašauktųjų, tik 6800 buvo priimti tarnybą. O 4800, beveik trečdalis, visiškai ignoravo pašaukimą. Kai kuriuose pietryčių apskrityse, būtent tuo metu ten veržėsi bolševikai, pavyzdžiui, Alytuje, netvyko daugiau nei pusė šauktinių. Aš manau, kad tai liudija tam tikrą visuomenės pasimetimą, nes tuo metu buvo tokios nuotaikos Lietuvoje, tikrai jos nebuvo optimistinės. Buvo manoma, man atrodo, kad visuomenė buvo manė, kad sustabdyti bolševikus bus labai labai sunku. Ir iš tikrųjų tai buvo tam tikras karinės ir taip pat visuomenės mobilizacijos stebuklas, kad vis dėlto pavyksta tą padaryti. 19 metais Lietuvos vyriausybė, pritrūkusi įvairių karo specialistų ir kareivių, iš visų paskelbė net 6 karinės mobilizacijas. Taigi matote, atsisakoma savanorių kariuomenės idėjos. Balandžio 4 dieną buvo paskelbtas medikų šaukimas, o gegužės 26 vadinamasis inteligentų šaukimas, mobilizavęs vyresnius gimnazistus ir studentus. Kariuomenės gretas papildė 305 gydytojai po gegužę ir 700 kareivių.
Maždaug gegužės mėnesį Lietuvos kariuomenė pasipildžiusi naujais šauktiniais išaugo iki daugiau nei 10 tūkstančių vyrų. Jau tai yra solidi jėga, kuri gali ne vien kariauti draugės su saksų savanoriais, vokiečiais, bet jau ir vykdyti savarankiškas puolamąsias operacijas. Dabar pabaigsiu šitą kalbėjimą, bandydamas pasakyti porą tokių apibendrinančių minčių. Greitai kariuomenė tapo pagrindiniu valstybės kūrimo ir patriotinio švietimo įrankiu. Kareivių kovinėje dvasia ypatingai išaugo 19 metų vasario pradžioje, po pirmųjų bendrų lietuvių ir vokiečių pergalių prieš puolančią raudonąją armiją prie Jiezno. Alytaus, nors Alytaus kautynės tikrai buvo labai nelengvos, Alytus buvo užimtas raudonųjų, tačiau jie buvo išmušti. Ir taip pat prie Kėdainių ir Šėtos. Būtent tai yra tas lūžinis momentas, mano nuomonė, kai reiškia ne vien kariuomenė patikė savo jėgomis, kad gali veikti raudonąją armiją, bet taip pat visuomenė. Po šitų pergalių labai smarkiai padidėja savanorių srautas į Lietuvos kariuomenę. Turiu galvoje pirmąjį pėstininkų pulką, kuris bazavosi, reiškia, Alytuje. Taigi, kariuomenė dar labiau sustiprėja ir 19 metų birželio 20 dieną vyriausybei oficialiai teisiškai jau pažadėjus, kad visi kareiviai ir jų šeimų nariai bus aprūpinti žeme. Tai irgi yra labai didelis žingsnis, kuris smarkiai papildo Lietuvos kariuomenės šauktinių gretas, taip pat ir savanorių gretas. Ir tie pažadai vykdomi. Jau 20 metais pirmieji savanoriai gauna žemes. Pabaigai norėčiau pasakyti gal šiek tiek eretišką mintį, kad apskritai Lietuvos valstybė kaip politinė visuomeninė struktūra pirmiausia susiformavo ne tiek Lietuvos politikų ir diplomatų dėka, o mūsų kariuomenės dėka. Juk būtent nepriklausomybės kovų frontuose buvo nulemtas valstybės išlikimo klausimas. Pačios kovos smarkiai formavo valstybės valdymo struktūras, jos kūną bei visuomenės nuotaikas. Na, o pilnas diplomatinis valstybės pripažinimas vis dėlto buvo jau pasmaktinis. Juk vakarų sąjungininkis Lietuvą galtinai pripažįsta tik 22 metų Liepą ir 22 metų, reiškia, gruodžio mėnesį. O kai jau suformuotas ir valstybės aparatas ir sutelkta visuomenė. Todėl manau, kad Lietuvos kariuomenė iš tikrųjų padarė labai labai didelį indėlį, kuriant mūsų valstybę, atstatant nepriklausomybę ir labai džiaugiuosi šiandien švęsdamas kartu su jumis. Ačiū Mykolas Tomai už tokį įdomų pasakojimą, ačiū Jums Valdai už tokį intensyvų, emocingą ir lakonišką perdėm mūsų kariuomenės nuo pat kunigaikščių laikų iki pirmo pasaulinio karo apibūdinimą, nušvietimą. Manau, kad čia būtų galima dar kalbėti apie tuos labai svarbius įvykius. Apie jūs bus proga pakalbėti vėliau po iškilmingo šitos parodos atidarymo. Aš dar labai noriu pakviesti prie šito mikrofono savo kolegę, rankraščių skyriaus mokslo darbuotoja Rasą Speskinę, šitos parodos sumanytoja ir jos rengėja, nes čia esama tiek daug įdomių dalykų, kad juose šiaip nepasiruošęs gali pasiklysti. Taigi, ponia Rasa, kas čia? Patys įdomiausi, unikaliausi dalykai, kodėl būtent jie yra šitoje parodoje. Tai papasakoti apie šitus ir dar kitus įdomius dalykus ir kviečiu Rasą Speskienę. Prašom. Šios nuotraukos, fotografijos, dokumentai visuomeniai buvo neprieinami 30 metų. 30 metų jie nebuvo eksponuoti. Tai dabar kviečiu pažiūrėti, o detaliau galima bus apžiūrėti visus eksponatus virtualioje parodoje, kuri sukurta bus maždaug už kokių 2 mėnesių.
Aš norėčiau pasakyti, kad Lietuvos kariuomenės istorija tai ne vien tik nepriklausomybės kovų laikotarpis. Tai ir taikos metai, tai ir partizaninis sąjūdis, tai ir mūsų vyrų, faktiškai visų vyrų vargai svetimoje kariuomenėje. Taigi, kalbame ne tik apie išėjusius, bet ir apie dar gyvus esančius šitoje parodoje. Aišku, gerai, kad viskas baigėsi kariuomenės istorijoje tokia sėkme, kurią mes dabar matome, dėl kurios mes džiaugiamės ir tikiuosi laikysimės tvirtai, kaip ir laikėsi mūsų protėviai, mūsų dabartiniai čia esantis žmonės. Manau, ateity taip pat visą šitą perduosim ateinančiams kartoms. Labai dėkuoju visiems, kurie prisidėjo prie šitos parodos. Kviečiu išgerti kavos, arbatos ar tiesiog mineralinio po šito renginio, po šito pristatymo. Galima bus pakalbėti apie tai detaliau. Ačiū. Neatpažįstu savo kolegės Radvilos. Ji šį kartą buvo labai lakoniška, bet galiojimas ir kvietimas dar pasibūti, pasikalbėti, pasidalinti įspūdžiais ir atsiminimais apie Lietuvos kariuomenę, apie tai, kokią ją prisimename iš savo senelių ir tėvelių pasakojimų, galioja. Ir tą su jumis mielai padarysime čia pat šitoje salėje esančioje dešinėje pusėje. Dešinėje teisinga kryptis. Prašom.